Sveiki visi, aš esu Meška Grilija. Šiandien bandysim, ką ten bandysim, išgyvensim laukiniai gamtoj Lietuvoj. Visų pirma, mums reikės maskuotės ant šando, nes aš mačiau per filmus. Turi kokį lūbą žinai? Turi? Duoną? Ne, turiu, aš namuose turiu. Nedėsiu maskuotės, nereikės. Visų pirma, kad išgyventum laukiniai gamtoj, reikia ginklą, kad galėtum pasigaut maistą. Ginklą pasidarysim iš plastiko. Turim ginklą, einam maistą. Turim ginklą, einam gaudyt maistą. Iš šito pagalio padarysim mėtį, kad galėtume... Eik į kitą pusę, namai matos. Šito pagalio padarysim mėtį, kad šitoj... Laukiniai gamtoj, kuri yra visiškai nežinomai vietoj, galėtume pasigauti laukinį žvėrį. Jie tik geriausiai daryti aštį su dantį. Lietuviškose miškuose pilna visokių mesaėdžių gyvūnų. Mes irgi mesaėdžiai, taigi skaitomės prie tų gyvūnų. Bet yra ir tokių, pavyzdžiui, kaip vištos, kurios... O, žiūrėk, va tai... Turi! Niekad nepamirškit, kad labai svarbu yra ietis galą uždegti. Tada iš karto mėsą iškepa ir gali valgyti nieko nelaukęs, nieko nekepęs. Kas čia? Čia kažkoks kandžiulnikas paliko. Vieko pažalį, gerai. Pasigau! Dangi jau pavalgėm normaliai, dabar būtų pats laiks susirasti atsigerti vandens. Kad tu čia šneki kaip atsilikėlis, nukalbėk normaliai. Pavalgius reikia pasirūpinti ir kitu gyvybiškai svarbiu reiškiniu, tai yra skyšiais. Kadangi laukiniai gamtoj gan sunku surasti skyšių, kurie būtų vartojami, tai geriam arba savo myžalą, arba prakaitą. Prakaitą irgi taip pat galima gerti, o kadangi laukiniai gamtoj, ypač Lietuvoj, žiauriai karšta, tai labai daug suprakaituojam. Nepamirškit šito, vaikai. Gyventi laukiniai gamtoj svarbiausia yra trys dalykai, tai... Maistas, skyšiai ir pastogė. Kadangi naktį, atėjus nakčiai, išlenda visokie kryperiai, zombiai, vorai, tu mums reikia pastogės nuo jų apsisaugoti. Pastogės statymui reikia tik kelių dalykų. Tai yra žemės, ko jau turim, kur galėsim atsigulti, medžių, ką irgi jau turim, kurie bus vietoj pastogės. Ir pats svarbiausias dalykas, tai pačių mylimiausių nuotraukų. Tai va, čia yra... Trys pagrindiniai dalykai, kurie reikalingi išgyventi laukiniai gamtoj. O daugiau su visu laiku, ką daryti jau čia jūsų fantazijai. Mano broliui būnant jaunam ant galvos užkrito vazonas. Tad nuo to laiko jis visiems svirtina, kad jį užaugino vilkai. Ir kad jis geriau jaučiasi pušinė negu namuose. Kad tai nenaitų per nieką, aš pradėjau įsikioti su vaizdo kamerą ir nufilmuotą medžiagą dėti YouTube. Tikėdamasi uždirbti pinigų jo išlaikymui, tai padėdami man paspauskit like ir užsiprenumeruokit kanalą. Iki kito karto. To medžio net ieškoti nereikia, kai pats esi medis.